Nieko, mama, mama žino. Sesė, tikiuos likai gyvo. Lep geras. Eina savo. Iš pradžių kilvojau, kad mirsiu. Eina savo. Įspūdžiai, įspūdžiai. Lep geras. Rekomenduočiau kiekvienam iš tikrųjų. Kiek tu kartą jau skridai? Kiek daugiau negu dar. Spėjai. Bet vis tiek jaučiu kiekvieną kartą biškį yra vis tiek. Žinoma, visada. Lep geras.